Būna kartais klausia mane žmonės, sako, nu, tai jeigu tu jau moki, tai bandau visus hipnotizuoti, tai gali nueiti ir viską padaryti. Mėlėjai, šitą mitą norėčiau iškart labai greitai sugriauti. Tai visose šitose technikose, terapinėse kontekstuose dalyvauja ir fizika. Tai jūs galite paimti baltą lapelį, tokį 100 eurų arba didesnės kupiūros dydžio, žiūrėti į kiek nori, bandyti vizualizuoti, kad tas lapelis tampa ten norima kupiūra, dėt taip nebus. Nes gamta yra gamta, fizika yra fizika, tačiau dirbant su specialistu, kažkas gali įvykti jūsų suvokime, kažkokia jungtis gali persijungti iš vienos jungties, gali persijungti į kitą jungtį, kas kažkada gyvenime, nes tai nėra tiksliai apibrėžta laike, dėja, bet nėra tokio tikslaus recepto, gali padėti jums tą tokį stebuklą mažą įvykdyti. Tai reiškia, kad kai mes kalbam apie hipnozę kaip apie metodą, kaip apie instrumentą, jis nėra panacėja, jis nėra burtų lasnelė išpildanti visus norus, tačiau tai tikrai veikia tais atvejais, kai užsistovėjusius kažkokius tai suvokimus, matymus, įsitikinimus galima atpalaiduoti, performuluoti ir su laiku įvyks pokytis išorėje. Tai reiškia, padarom pokytį viduje tam, kad įvyktų pokytis išorėje. Jokio stebuklo, tiesiog kantrybės ir nuoširdaus darbo. Tiek.